Pasakykite, ar gali tikras mokytos aukštinti save ir kaip atskirti tikrą guru nuo netikro? Dėkoju už galimybę paklausti. Kašini Finisto knygoje detaliai aprašinėju, kas sakoma veduose šiuo klausimu. Yra 21 savybė, kuriuos jis turi būti valdęs. O pirmas – tai kuklumas. Jeigu žmogus tikrai turi kažkokių savybių, jis niekada nesakys, kad aš toks vat kietas. Jeigu savireklama užsiima, tai būtent tos pirmos savybės pas mokytoją kaip tik ir nėra.